Čia vyks не tik paroda, bet ir aukcionas. Я прошу всех художников, всем įsigyti darbų, todėl kad kainos yra labai mažas palyginti su lėktuvais, Jak 50 ir Jak 52. Ir mūsų džiaugsmui čia parodyti savo reikalą. Taigi, vėl muzika ir prašom daryti. Всех художников еще раз прошу поставить цены, потому что уже для аукциона можно купить у Йоланты. Йоланта, прошу вперед, на выход. Jolanta nuo vaikų. Tie, kurie atvyksta su sraigtasparniu, viskas jiems 5 kart brangiau. Aš nesu specialistas, reiškiasi, bet tai dabar jie daro, kiek aš suprantu, kilpą. Jie stengiasi šiek tiek būti nutolę nuo mūsų ir virš aerodromo tas kilpas suka, todėl kad lėktuvai visiškai išklerė, jeigu būtų čia bent vienas negalioja. Vidury grupę veda Marčiukaitis, iš kairės Ženkelis, dešinė Bareika. Skraidyti grupėje yra labai sunku. Pereitais metais šią grupę vėl buvo atgaivinta ir jie dalyvavo Pietų Korėjoje ir sulaukė tokio pasisekimo ir populiarumo, kad jos vėl kviečia šiemet tenai dalyvauti. Lietuvos vėliava buvo įskleista tokio dydžio kaip 9 aukštų namas ant namo. Lietuva tenai šių vyrų dėka yra nuo šiol žinoma. Nelabai galiu pakomentuoti, ką jie čia šelmiai išdarinėja, viražas į kairę, o pats sudėtingumas yra tame, kad reiškiasi pilotai turi labai pasitikėti vedančiuoju pilotu. Todėl, kad jie nežiūri niekur skrenda niekaip, jie tik žiūri, kur yra kairys arba dešinys sparnas ir stengiasi išlaikyti 3 metrų atstumą. Bet kuri klaida minimum 2 pilotų katastrofa. Kažkodėl tai reikia stebėtis aplamai, kad jie dar vedantys gyvūnais miškumo, o
čia tas yra žemiausias greitis, reiškia, kur man buvo reikalingas. Ir prašau. Mėlieji, ačiū pilotams, ačiū už jūsų aplodismentus. A, nu tikrai iš natūros. Labai gerai. Ačiū. Lemba. Vieną paveikslą pasiekė mano kūrybą. Ai, ne tą. Portretinį? Ne. Vienas yra mano Kągi, pilotai dairosi, kanonieriai arčiau manęs. O kareiviai pirmieji. Čia yra 1612 metų piratų patrankos replika. Paskutinį kartą šaudėm, kai buvau suorganizavęs Nemunaitį pasaulio šaudimo iš patrankų čempionatą. Šita patranka nėra nugalėtoja, tačiau jinai man yra pati gražiausia. Pimam gabalinio parako, saują, Jozuk, prašau, į patranką, reiškia, iki pat galo, supilt. Taip, tolyn, hop. Toliau, kad šūvis nebūtų per daug stiprus, чтоб это кусковый порох. Чтобы выстрел не был слишком сильный и не разлетелся весь наш пленер, значит, заливаем стаканом водки. Водка есть? Да, давайте водку. Да. Угу. Водку, все. Ствол, да. Все. Опа! И сейчас быстренько патрон. Самый большой, ну не знаю, что такое. С палкой засовываем его до конца и смотрим. Давай, до конца. Да, еще. Да? Телевидение готово? Да. Ну, я думаю, что хватит. Вытаскиваем эту палочку, ну и прикладываем. Нет, не вышло. Все, гасим, ногой гасим. А? Что-то не вышло. Водки не хватало. Еще ждем. Да, еще. Вот туда. Если так, литовское телевидение останавливается, больше не снимает. Но пробуем еще. С Богом. О, не идет. Давай, еще гасим. Это значит, что слишком много пороха. Выстрел будет после аукциона. Gintarui šį vakarą skrydis oro balionu su girtu pilotu. Taip, toliau, peizažo konkursas. Конкурс пейзажа победил Вальдемар Семашко, номер 60. Вальдемар бежит за картиной с сыном и приносит эту картину его сыновья.
Mlačiai, mažiuliu, kaip tave tėvelis pakrikštino? Augustas. Augustas сейчас скажет свое настоящее имя полное. Augustai, ateik čia pas mane. Prašau pasakyti savo pilną vardą. Augustas Kvatras Romulas Lupusorans. O taip, o taip. Kvatrui Romului. O dabar, reiškiasi, bus аукционas. Аукциона... Я решила немножечко помешать. Я перебила. Дорогие друзья, brangiai draugai, svečiai ir taip toliau. Noriu priminti, kad čia mes be mūsų aukcionų ir parodos turim dar vieną labai svarbią šventę Lietuvos kontekste. Tai yra mūsų gerbimo, mylimo, dievinamo Gintaro Šurkaus gimtadienis. Давайте перевод. Это она сказала, что это сегодня мое день рождения, и это равномерно karaliaus Mindaugo dienai. Noriu nuo visų, reiškia, mūsų, nežinau, kaip mes dabar labai garsiai matyti turėsim, kažkaip jūs turėsit mane palaikyti po to, kai aš pasakysiu. Bus linkėjimai iš 3 žodžių. Linkiu, ну, ko reikia gyvenime? Meilės, sėkmės ir sveikatos. Спрашиваю вас, а где моя эта карточка, которую я должен голосовать? Ну, новую, пожалуйста. Номер какой там? Не-не, картина какая? 23. Сколько предлагаете? 510 евро. Номер, который покупает, номер 6. 510 евро. Раз. 520 Питер перебивает. И это будет 521, 522. Но кто даст 522? 520 продано. Поздравляем. Четвертое Явутия сбегать жибоем. Видишь, четвертое. Опять Дмитрий 24, номер 24. Посмотрим. Цена какая? Какая кайна? 800 евро. Показываем картину. 800 евро один. Покупает номер 11 Питер. 800 евро 2. Еще есть до 30. Цена какая? 700 евро. 700 евро. 700 евро. Кто покупает? Опять Питер. 40. Ага, и 5 еще. А 39 проспали. Давайте 39. Это кто будет? Ашот 39 номер. 400. Кто больше? Все, силы кончились. 2401. 450. Ну и что? Сколько? 2500. 2500. Невероятная цена, но работа еще лучше. 2501. 2550. Вот борьба пошла. 50. 2551. 600. Шестой номер дает 2600. Ну, сейчас Таутвидас Борщи скажет слово. Я уже смотрю, что он думает, но 2600. 1, 2. И за 2600 продано. Поздравляем. Вот это борьба как между ЦСКА и Жальгирис.